Sveiki, mano vardas Edas ir šiandien aš noriu jums ką papasakoti. Čia esu aš, čia yra Stitchas ir mes turėjom po vienodai prenumeratorių kiekio. Abu turėjom 13.7 prenumeratorių, jeigu iki tol, kol montuoju šitą video, nesumažės ar nepakils pas kažką. Taigi ir Stitchas buvo tas, kuris pastebėjo šitą ir sugalvojo lažybas. Ir kadangi aš siekiau prenumeratorių 15 tūkstančių iki naujų, jisai pasiūlė, o jeigu mes palinktiniautume iki 15 tūkstančių. Ir pralaimėtojas gaus kiaušinių į galvą nuo laimėtojo. Tačiau čia dar ne viskas. Bus 10 kiaušinių pakuotė ir joje bus 5 virti ir 5 nevirti. Ir pralaimėtojas gaus progą pasirinkti 5 kiaušinius iš tos pakuotės, jie bus visi sumaišyti atsitiktinė tvarka. Ir tos kiaušinius, kuriuos pasirinks, laimėtojas galės paleisti pralaimėtoją tikriausiai. Tai va, ar pralaimėtojas bus patenkintas savo pasirinkimu, ar jam teks skysti, ar teks kieti kiaušiniai, niekas nežino. Tai va, norit pamatyti, kaip aš Stitch apmėto kiaušiniais, spauskite subscribe pas mane. Norit pamatyti, kaip mane Stitchas apmėto, spauskite subscribe pas Stitchą. Tai va, ir tikiuosi, kad aš negausiu kiaušinių, o gaus jos Stitchas. Tad ačiū Hebrytė, kad subscribinat ir iki pasimatymo.